Labas! Turiu tau dvi užduotis. Pirma, atsisės tiesiai, nusišypsok ir žiūrėk laidelę. O antra, po laidelės būtinai pasidalinka naujo šiandien išmokai. O dabar lekim pas mane į namus. Labas, draugai! Kaip jūs gyvenat? O ar smagiai leidžiate vasarą? Taip! Tikrai? Gerai, tada pakelkite ranką, kas buvo šią vasarą prie jūros. O, ir tu buvai, ir tu. Gerai, o kas šią vasarą buvo nuvažiavęs pas senelį į kaimą? O, kaip aš jūsų pasilgau. O jūs manęs ar pasilgot? Tikrai. O netvarkos nykštuko pasilgot? Taip pasilgot ar taip pasilgot? Tai žinot ką, nykštukas nežino, kad aš tiek daug draugų į svečius pasikviečiau. Tai galim padaryti jam staigmeną. Padarom? Aš irgi taip galvoju. Tada parodykit, ar mokot sėdėti taip tyliai. Tyliai, nekalbėti, nejudėti. O kai aš pasakysiu žodį dabar, tai pradėkit garsiai ploti. Nykštuk! O, labas, nykštuk! Oi, labas, kakemakė. Kaip tu laikais? Gerai, o kaip tu laikaisi? Ačiū, kad paklausėjo. Žinok, labai gerai laikaus. Aš visą vasarą dabar sportavau. Ta-da-da! Kakemakė, tu čia prisikvietei savo svečių? Taip, čia tiek draugų pas mane atvyko. Labą dieną, draugai. O kakemakė, žinai, čia jų tiek daug, aš jaučiuosi kaip kokiam teatre. Teatre? Arba operoj. Arba dar jaučiuosi kaip būdamas cirke. Žiūrėk. Oi, ką tu čia darai? Oi, atsargiai, nesimato? Skrendi? Ne, neskrendu. Ne? Aš einu per nematomą lyną, kakemakė. Ai, gerai. Kaip cirke. Kakemakė, cirko direktorė. O, cirko direktorė, bravo. Ką sugalvojau? Ką sugalvojau? O gal kas nors norėtų parodyti savo talentą? Kokias makės talentų cirke? Šiame kitokia nepaprasta, aš žinau tikrą tai pasaka, juk vadiname vasarą, juk vadiname vasarą. Aš labai džiaugiuosi savo draugais. Taip, kokia makė, žinok, tavo visi svečiai labai labai talentingi, tikri cirko artistai, bravo. Taip, tai žinoma, yra patys talentingiausi mano draugai pasaulyje. Va. Kokia makė? Ką? O tu nenori pasirodyti savo cirke? Aš tai aišku, kad noriu, nykštuk, aš padaryčiau tokį, žinai, pasirodymą, kad taip... Tai čia labai įdomu, kakemakė. Labai įdomu. Tai gal tada pasirodyk. Va dabar? Aha, va dabar. Kad aš nemoku. Ką? Nemoku. Kakemakė nemokė. Tai čia ne bėda, kakemakė, žinok. O mes keliaujam, išmoksim. Parodysi kaip? Geras, keliaujam! Aiste! Matai, kaip jį moka gražiai suktis. Labas, Aiste! Sveika! Tai tu tikra cirkininkė? Nu, taip išeina. Geras! O tai kaip tu sugalvoji tapti cirkininkė?
Nu, suradau cirko studiją ir pamaniau, būtų labai faina ateiti. Todėl atvykau čia ir man labai patiko ir aš likau. Oh, geras. O kokio žanro artistė esi tu? Oro akrobatika ir suku lankos. O, tai čia sudėtinga, taip. O gal galėtumėt ką nors mane pamokyti, ką nors paprastą, aš nieko nemoku. Tai žinoma, galiu pamokyti su lanką sukti. O, gerai. Kokį judesį norėtumėt išmokti? Galiu mes atmokiusi? Ne. Išmokyk tą. Gerai. Tai pirma, reikia tiesiog duoti į priekį klubus ir taip judinam. Gal lanko reikėtų man? Taip, gerai, Kornelija, pamėgink ir tu. Prašau, pabūk. Pamėgink ir tu. Ir jūs tu gal galite? Nykštok ir tu susilanka. Aš tai moku, aš nesuksiu. Štai. Čirko pasirodymas prasideda. Pasimokyti žongliruoti galima? Tai aišku. O. Labas. Gal galėtum pamokyti žongliruoti? Paimkit vieną kamuoliuką ir va taip. Išmest ir pagal? Taip. Pavyko! Tu labai greitai mokaisi. Taip, labai greitai mokote, su šito tikrai galiu pasakyti. Dar kartą? Taip, dar. O, pagavau. A dabar iš rankos į ranką. Iš vienos į kitą. O čia jau sunkiau. Mhm. O, pagavau. Dabar atgal. Gerai. Aha. Dar kartą. O. Va. Su vienu tai labai lengva. A dabar su vienu, taip. Vienas, du. Oho. Vienas, du. Vienas, man pavyko. Vienas, du. Vienas, du. Vienas, du. Vienas, du. O, tu tikra cirko artistė. Geras, du, penkis. Nepamiršk nusirengti. Ponai ir ponios, ponaičiai ir ponelyčiai, pristatau jums nepaprastą dalyką. Pasaulinio garso cirko artistę, kakę bakę, pasitinkam plojimais. Jau pradėk. Taip. Net su dviejais kamuoliukais. Netikėtina. Nepakartojama. O dabar? A, kas dabar? Išmintingiausių išmintingiausias. Protingiausių protingiausias ir pats stebuklingiausias. Plojimais pasitikit netvarkos nykštukas. Labai gražiai tu čia mane pristatėjai, kakė makė. O aš jums paparašiau nepaprastą pasirodymą. Netvarkos nykštuko ypatingoji cirko viktorina. Laidą pristato spektaklis Kakė Makė ir atversta knyga. Laidą pristato spektaklis Kakė Makė ir atversta knyga. Susipažinkime su mūsų viktorinos dalyviais. Ai, kuo vardu tu? Kytė. Kytė? O kuogi tu? Ugnus. Labai malonu susipažinti. Taip, dabar pristatysiu žaidimo taisyklės. Aš užduosiu tris pačius sunkiausius klausimus pasaulyje. Ir jeigu atsakysite visus klausimus, tai gausite dovanų. Jeigu bus labai labai sunku,
Tai kakė makė, tu būsi pagalba. Aš pagalba? Taip, tu pagalba. Bet dabar labai prašau vaikų prie televizoriaus ekranų ir vaikų esančių čia stengtis būti tyliai ir kol kas atsakymų nesakyti. Gerai. Pirmasis klausimas. Kaip vadinamas cirko artistas, kuris savo pasirodymus daro aukštai ant lyno? Trys atsakymų variantai. Taromatas, akrobatas, transformeris. Na, kaip jums atrodo, kas daro pasirodymą ant lyno? Pasitarkit, pasitarkit. Akrobatas, transformeris, akrobatas. Aš irgi žino, galvočiau, Ugniau, kad reikia rinktis akrobatą. Pabandom? Pabandom. Pasitarėt? Pasitarėm. Ir ką nusprendėt? Sakykit. Akrobatas. Akrobatas, teisingai, oho. Labai čia greitai atsakėt pirmąjį klausimą. Gerai, tada užduosiu antrąjį, o jis bus labai labai sunkus. Antras klausimas. Kiek pasaulyje galima suskaičiuoti klaunų? Ar vieną klauną, ar 20 tūkstančių klaunų, ar klaunų iš viso nebūna? Vienas tai tikrai yra, o gal yra daugiau? Sakai 20 tūkstančių, ar ne? Gerai, aš tikiu Ugniumi. Aš manau, kad... 20 tūkstančių? Patikrinsim. O! Labai teisingai, paplojam, 20 tūkstančių klaunų galima surasti. Tai ar pasiruošę finaliniam klausimui? Taip, duokit 5. Gerai, matau, tikrai pasiruošę. Tai trečiasis klausimas. Neseniai vienas žmogus padarė pasaulio rekordą. Jis vienu metu žongliravo su labai daug kamoliukų. O kiek buvo kamoliukų, kuomet žmogus žongliravo vienu metu, tą rekordą darydamas? Ar vienas kamoliukas, ar 14 kamoliukų, ar 150 kamoliukų? 110. O gal paklausim salę? Salę, ką gal salė žinot sako? Kas nors, koks tas... Kiek daugiausia? Kiek... Vienas, 14 ar 150? Kiek žmogus galėtų? Aha, girdžiu, salė sako 14. Priimam jų atsakymą? 14? O, kas čia dabar darus? Atsakyti visi trys atsakymai teisingai. Valio! Plojimai! Viktorina buvo įveikta? Valio, paplojame, nugalėtojam. Žinai, kakė makė, aš čia labai smagiai praleidau laiką. Aš irgi. Ir labai gerai. Labai ačiū, kad pasikvietei tokių gerų draugų savo. Labai ačiū, kad atėjote, draugai. Ačiū, draugai. Bet mums jau metas atsisveikinti. Jau metas. Reikės keliauti. Bet, vaikai, jeigu ir jūs norėsit pasirodyti kakės makės talentų cirke, siūskit savo vaizdelius ir mes jūs gal pakviesim, tai? Būtinai pakviesim, o jūs būtinai atvykite. Iki. Aš žinau, tikra tai pasaka, juk vadiname ją vasarą, juk vadiname ją vasarą. Patiko laidelė? Patiks ir dainelė. Spausk čia ir pasiklausyk, kaip mes su Nykštuku dainuojam.